Sveiki, gerbėmieji, sveikos gerbiamosios. Vat sveikinu sulaukus penktadienio. Vat, aišku, džiaugsminga diena be galo. Ne vien dėl to, kad penktadienis, o nu kokia nuostabi šiandien buvo diena. Koks nuostabus oras, tiesą sakant. Oi, vos ne vos. Prisiverčiau atsisėst, vat ir surašyt gairės, nu bet kai atsisėdau, tai vėl 6 lapai gavosi, tai labai stipriai teks trumpinti, aišku, keliausim pagal mūsų įprastą jau tokią tradiciją, pagal schemą, aktualijos, nu ir tema, va, aišku, aš dabar suprantu, kad visa Lietuva, nu kaip visa Lietuva, aš negerai taip sakyt, ženkli Lietuvos dalis, tame tarpe ir YouTube'o dalis. Vat, dabar daugiausiai apie ką nori girdėti, tai apie Šūriko nuotykius. Kelintą dieną aptarinėjami Šūriko nuotykį. Na, bet iš tikrųjų, aš tai laikyčiau pirmiausiai žiūrovų, tai yra jūsų, tai yra ne tik žiūrovų, klubo dalyviai, jau tikrai galima drąsiai teikti. Vat, garbės ir orumo įžeidimų, kad aptarinėt tokį va dalyką. Nu, kai kam tai patinka, tai vat, jie irgi suras kažkur kitų. O šiandien, vat, kaip minėjau, keliausim pagal mūsų tą schemutę ir perfrazuojant klasiką, lyg ir turėčiau pradėti mūsų tokio šaunaus klubo posėdį žodžiais rytų fronte nieko naujo. Aišku, tai būtų per daug supaprastinta, jolab, kad tie vat 40 km fronto, kur vyksta patys aktyviausi veiksmai ir kur abi pusės susirėmė ragais, susikybo nagais, tai iš tikrųjų yra tuo pačiu geras fonas krūvai visokiausių derybų, konsultacijų, susitikimų, susitarimų. Vat, o, nu, iškart pastabą gavau, taip, su visais dar atskirai pasisveikinu, kas čia atė. Taip, vat. Ir, aišku, pats laukiamiausias įvykis, tai kovo 20-22 dieną vyksiantis Kinijos vadovo vizitas į Maskvą, kurį pagaliau oficialiai patvirtino Kiniją. Čia labai įdomus niuansas, nes, kaip žinia, velnės lypi detalėse, kaip jūs puikiai žinot. Vat. Jei pažvelgsim, kaip atrodo oficialus pranešimas Kinijos ir pažiūrėsim, kaip atrodo oficialus pranešimai Rusijoje. Tai vat, pavyzdžiui, štai Kinai, parodysiu, užsienio reikalų ministerijos taip puslapyje, vat, visiškai oficialus pranešimas. Štai jis, paminėtas šitas vizitas tarp bendrų darbų. Ir svarbiausiai, beje, naujiena, tai sėkmingas Saudo Arabijos ir Irano sutaikymas, vat, kas iš tikrųjų yra didelė Kinijos diplomatijos pergalė, kuri tikrai turės labai rimtas, tai akivaizdų pasekmes. Jeigu pažiūrėsim į valstybės informacinė agentūra Sinhua, irgi aš ją labai ją mėgstu, vat, tai irgi mes galim pamatyti paprastą dalyką, kad irgi naujiena, tai yra naujiena bendrame sraute, tai yra, nėra tas vadinamas headline'as. Tuo tarpu Rusijos oficiozam, tai yra naujiena numeris vienas. Vat, pavyzdžiui, čia Izvestijaru, bet lygiai toks pat vaizdas buvo ir Rieru, ir Itartas. Vat, nesunku vien iš to suprast, kam svarbesnis yra šis vizitas. Taigi, kol kas apie būsimą vizitą nekalbėkime, turėsime tikrai progą kitą savaitę, kaip tik apie tai ir pasikalbėt. Vat, o dabar keliaukim, kaip visuomet, tradicijų reikia laikytis, ar ne? Keliaukime mes į fronto liniją, virtualiai, aišku. Taip,
diktuoja, aš iš karto pastatau. Žemėlapį, nes iš tikrųjų žemėlapius geriausiai matyti prieš akis, kaip viskas paprasčiau. Taigi, Bachmutas arba Bachmutas, kaip jau jūs kirčiuosit, taip jau kaip ir. Vat. Taip kaip jums patinka, vat, jis vis dar nėra intervento užimtas. Nors ukrainiečiai, bet per paskutinės 3-4 dienas atsitraukė, tačiau tas atsitraukimas, na, sakykime, miesto kvartalo dydžio. Vėlgi, aišku, yra naujienų, vėl norisi galbūt kažkam tai rast kažkokias pergalės, galbūt net požymius. Per mūsų at, portalus nuskambėjo naujiena, kad kažkoks tai iš kariaujančių ukrainiečių pranešė, kad vat štai rusai jau kai kur prie Bachmuto, tai ir net pačiam Bachmute, užima gynybinės būtent pozicijas, bet aš visą laiką siūlau tokias naujienas vertinti labai ir labai atsargiai, nes nepamirškime tokį dalyką, kad bet kokio karo metu abi pusės, tarkim taip švelniau, pagražina padėtį. Vat. Yra dar tokia nemaloni naujiena, iš nemalonesnių tokių naujienų, taip pat judesiai, jeigu pažiūrėsit į šiaurę nuo Bachmuto. Tai yra judesiai jau nukreipti Kramatorsko Slaviansko aglomeracijos link. Dabar atstumai, jeigu mes pažiūrėsime, vat, iš karto atstumą irgi pastatysiu. At, atstumas tai yra 20 su trupučiu kilometrų, atrodo aišku, jeigu nežinot pačios situacijos, atrodo jau be galo grėsmingai, kas tai yra 20 km. Esant geriem keliam, o kelias ten teisioginis, aišku, atrodo labai grėsmingai, atrodo, kad galima jį veikti labai greitai. Tačiau prie tokių tempų, kurios rodo interventai nuo spalio, nu, lapkričio, pasakykim taip, kad jau visiškai tiksliai mėnesių, tai prie tokių tempų gal mes tikrai nevertinkim tos padėties kaip blogos, juolab, kad analitikai teigia lygiai tą patį. Tai yra žmonės protingesni, pavyzdžiui, už jūsų ištikimą tarną, protingesni už daugelių mūsų portalų rašeimas. Tuo pačiu, dar vat, yra vienas toksai kampas, tai bus ketvirta jau diena, kuomet absoliučiai nėra jokių žinių tiek iš oficialių šaltinių, tiek iš Telegram. Tai yra dar vienoje gretutinėje kryptyje, tai yra link Seversko. Buvo tikrai pakankamai daug baimių. Vat ir nerimauta buvo nebe pagrindo. Jeigu jūs atkreipsit dėmesį, tai tuoj mes jį, op, kur aš čia jį. Tačiau, atsiprašau. Taip, jeigu jūs atkreipsit dėmesį, tai aišku, atkirtus judant link Seversko, tai yra atkirtus jį, tai aišku, labai didelė teritorija atsidurtų apsuptyje. Tačiau, vėlgi, jau kelinta diena, aš jau kelinta diena bandau surast bet kokią informaciją iš tos vietos, va, tame tarpe naudojant Telegram kanalus, nes aš stebiu tiek Z kanalus, stebiu tiek ukrainiečių, nieko ten nevyksta. Jeigu dar pažiūrėsim į šiaurę, tai yra ten Kremina Svatova, taip pat ten jokių ryškesnių pokyčių nėra. Ir čia, tarp kitko, labai įdomi analogija atsiranda su pietuose esančių miestų miestelių Ugledaras arba Vugledaras. Ten irgi aktyvumas sėkmingai užgeso po kelių bandymų jį atakuoti. O dabar labai įdomus dalykas. Jeigu mes tą Vugledarą prisiminėm, aš jį jums ištrauksiu. At, pietus. Jeigu Vugledaras kur matot, jis dabar per ekraną praktiškai vidurį. Ir ten labai įdomu pažiūrėti, kas stovi būtent kokie daliniai intervento pusė. Tai iš tikrųjų, teoriškai, ten labai rimti daliniai. Tai aš pasižiūrėjau, tai yra 155 jūrų pėstininkų brigada,
Dar įdomesnis yra 22 atskirųjų specialiosios paskirties brigada, tai yra, tarp kitko, pavaldi kariniai žvalgybai. Vat 40 jūrų pėstininkų brigada ir ten daugiau tų dalinių. Nu, net pavadinimai, net nežinant tų karinių vienetų istorijos, turėtų iš tikrųjų gąsdinti. Nu, kas jau sužino, tai aišku, išsigasta kuo labiau. Tačiau viskas tenais nurimo, užduso, aišku, vėl yra kalbos, kad bus bandymai šturmo, greičiausiai taip ir atsitiks. Tačiau pagal bendrą vaizdą panašėja, kad praėjusios savaitės, tai buvo straipsnis, kad buvo įvykęs, kur gero, didžiausias tankų mūšis šioje karinėje kampanijoje ir tas mūšis baigėsi interventam labai liūdnai, nes kalbama, kad buvo prarasta, ne vien tankų, aišku, buvo prarasta 168 berus vienetai šarvuotusios technikos, tai yra labai daug. Tuos kalbos greičiausiai turėjo visiškai rimtą pagrindą. Taigi tie pavadinimai grėsmingų dalinių, tai gali būti tik tai jau daugiau pavadinimai. Tuo pačiu dabar dar vienas įdomus dalykas, jau dabar visiškai aiškus pasidalinimas tarp interventų pajėgų, kur kokie už ką atsakingi. Tai vat Vugledare, kaip minėjau, tai yra jūrų pėstininkai, spec pajėgos. O jeigu pažiūrėsim, kiek iš šiaurė, tai pavyzdžiui, Avdėjevka, tai yra piratinių respublikų daliniai, tie vadinami savanoriai, tai yra vadinami, dabar jau kitaip vadinasi, tas liaudės milicijos daliniai, dabar kitaip šiek tiek vadinasi. Nu ir vėlgi, sugrįžtant prie to pačio paties Bachmuto, tai yra Wagner, kurie šturmuoja nuolatos, ir oro desanto yra daliniai. Ir šitie oro desantų daliniai jau savaitė, vėlgi grąžinkime tą Bachmutą į studiją. Vėlgi šitie daliniai, jie pagrinde stovi Konstantinovka Bachmuto kelio, bandė jį šturmuot, beje, nesėkmingai. Ir jau savaitė, kaip toje pusėje, irgi kažkokių tai rimtų grėsmingų judesių, kaip ir nėra. Ir yra tokia versija, ir tokia versija, manau, turi pagrindą, kad gali pasikartot, pavyzdžiui, Soledaro atvejis, kur, kaip žinoma, vis dėlto miestą paėmė Wagneris, tačiau tušto jau pasirodė jau gynybos ministerijai pavaldus daliniai, tie patys ir desantininkai. Pasirodė ir kai paskui skundėsi verkė pas Prigožinas viešai, iš jo pavogė pergalę. Tiesa, vėlgi, Bachmuto atveju dar ne faktas, kad kažkokia sėkmė bus, bent jau prie tos padėties, ką mes šiai sekundei matome. Aišku, vėlgi, egzistuoja, jeigu žiūrėt plačiau, egzistuoja daugiau scenarijų, nuo tokio grėsmingo, tai maždaug tas scenarijus, tai 200 tūkstančių toksai esą turimo, galbūt ir turimo rusų rezervo pasirodymas fronte kažkur. Tai. Va, tiesą sakant, vėlgi paskutiniu metu šioje tema kažkaip sėkmingai blėsta. Ir antras, pavyzdžiui, kitas yra visiškai priešingas scenarijus, tai paties to paties jau minėto Prigožino. Buvo išsakyta mintis, kad ukrainiečių galimo kontrpuolimo metu pirmiausiai, daugiausiai, aišku, jo daliniai ir visi kiti, kas yra prie Bachmuto, apskritai gali atsidurti apsuptyje. Vėlgi, aš siūlau pasižiūrėti žemėlapį ir akivaizdu, kad Prigožinas turi pagrindo dėl šito dalyko nerimaut. Bet tai yra du tokie patys kraštutiniai scenarijai. O greičiausiai viskas kažkaip bus per vidurį. Kas vėlgi dėl scenarijų, tai praėjusią savaitę irgi spaudoje kilo šioks toks triukšmas ir teko mums prisiminti vėl tą reinkarnaciją Baltarusijos temos. Ir jeigu prisimenat, tai savo teikt, kad
Lukašenkos pareiškimai, ten Zelenskio išvadinimas gnyda, ar kaip ten išvadino gnyda berods. Vat, rezervistų karininkų iškvietimas į pratybas. Visa tai nedaugiau nei oro drebinimas, prie kurio mes iš tikrųjų visi jau esame pripratę. Taigi, objektyvi padėtis yra tokia. Vienintelė naujiena, šviežia, yra tai, kad karinės pratybos pratestos Baltarusijoje iki kovo 27 dienos ir toj neužilgo. Vat, bus, nepatikėsit, jau metai, kaip tos pratybos Baltarusijoje prasidėjo. Taigi, vėlgi viską reikia vertinti pakankamai ramiai. Ir visai seniai nemačiau tokio vaizdo, čia yra monitoringo ta platforma grupė Belaruskiai Gajun, jų yra tikslas fiksuoti karinės technikos judėjimą, bet kokį karinį aktyvumą tiek Baltarusijos kariuomenės, tiek Rusijos kariuomenės esančios Baltarusijos teritorijoje. Taigi, pažiūrėkit, kaip atrodo šviežiausias žemėlapis. Tai yra jokio aktyvumo išskyrus skrydžius iš karinių aerodromų ir to, kas vyksta pačiuose poligonuose, jokio kito aktyvumo nėra. Tame tarpe jau kurį laiką nėra geležinkelio ešalonų. Tai irgi daug ką pasako. Taigi, daugiau naujienų iš tos pusės kaip ir nėra. Jeigu bendraja prasme, tai kad Rusija toliau kontroliuoja užimtas teritorijas, be abejo, netenkina nei ukrainiečių, nei vakarų, tai yra visiškai akivaizdu. Ir karinė pagalba Ukrainai tiekiama, paruošimas karių vyksta, ir pavyzdžiui, štai Lenkija, jau pranešta, čia jums galbūt irgi jau ne naujiena, bet jeigu kam naujiena, tai sužinosit, jau pranešė, kad perduoda pirmos MiG-29 lėktuvus. Tiesa, tai yra 4. Ir akivaizdu, kad tai yra žingsnis politinis pirmiausiai, paskatinti kitus galbūt taip panašiai pasielgt. Ir tiesą sakant, jau Lenkų pavyzdžių pasiekė Slovakiją ir jie priėmė sprendimą dar 13 MiG-29 perduot. Va, tiesa, jau yra ir atgarsis iš Ukrainos ir tiesą sakant, jisai, dėl ko aš sakau, kad tai yra politinis sprendimas, nes karinė prasme, va, tik ką oficialiai paskelbta, tai yra Jurij Ignat, tai yra spikeris būtent karinių oro pajėgų Ukrainos. Jis tiesiai šviesiai pasakė, kad karinės didelės reikšmės, čia lėktuvai yra pasenė ir didelės karinės reikšmės, aišku, jie neturės. Jie galės tam tikras funkcijas vykdyti, tai yra patruliavimas, tai yra priedanga bombonešių, jeigu reikia. Nu, ir tiesą sakant, dar gali gaudyti sparnuotasias raketas bei skraidiklės be pilotės. Bet patys ukrainiečiai tiesiai šviesiai sako, tai yra visiškai oficialus pareiškimas, šviežias. Vat, prieš pat laidą pamačiau, jis buvo paskelbtas va prieš pat. Patys ukrainiečiai mato, kad tai, aišku, kol kas dar nėra ta karinė, sakykim, jėga. Tačiau tai yra politinis žingsnis, kaip minėjau. Nu ir jeigu žiūrėti Rusijos pusę, tai vėlgi, nepaisant visų girdėtų kalbų apie didelį Rusijos puolimą, jau kurį laiką nieko esminio, kaip matote, nebevyksta. Ir iš čia galima daryti tokią pakankamai aiškią išvadą. Jau kurį laiką toksai skambėjo, tai mes šitą, op, vieną dalyką reikėjo perjungti, toks buvo kurį laiką toksai analitikų teiginys, kad Kremlių dabar pilnai tenkintų padėtis, kuomet Rusija liktų užimtus teritorijos mainais už paliaubas arba net kokį nors formatą panašų į Minsko formatą, nu, kalbam apie tokį Minskas 3. Ir va šitie va teiginiai dabar kol kas pasitvirtina kuo puikiausiai, nepaisant vėlgi įvairiausių grėsmingų pranešimų.
Ir pavyzdžiui, Rusijai pasiekti va tokio rezultato reikia net ne karinių pergalių, o laiko. Laiko, per kurį tikimasi, pavyzdžiui, jeigu to laiko bus daugiau, kad įvyks, pavyzdžiui, pokyčiai vakaruose. Priminsiu, kad šiemet, tarp kitko, rinkimai Lenkijoje. Vat, o kas svarbiausia, Jungtinių Amerikos valstijų prezidento kampanija, taigi jau faktiškai ir prasidėjo. Ir vat vėlgi buvo nemažai triukšmo, geriausia vat to iliustracija, tai yra vieno iš galimų kandidatų, ir manoma, kad vienas iš realiausių kandidatų gali būti, nuo Respublikonų partijos, tai yra Floridos gubernatoriaus Rono DeSantis pareiškimas. Vat, nuskambėjo, kaip minėjau, plačiai, va, jisai, šitas, va. Vat, buvo pasakyta, kad Rusijos ir Ukrainos, kas vat vėlgi labai svarbu, formuluoti labai svarbi, teritorinio ginčio sprendimas nėra JAV nacionalinis interesas. Ir be kito ko, visas tas karas ir dalyvavimas Amerikos, ta prasme, tame visame procese, ginčia, kaip jis pavadino, atitraukia dėmesį nuo aktualių šalies problemų. Va toksai pareiškimas, nemažai triukšmo sukėlė. Aišku, reikia dabar suprast, kad tai buvo pasakyta pirmiausiai Fox News eterį. Ir be abejo, tai pirmiausiai vidinių tokių muštinių su Trumpu išdava. Ir kurios simpatikus reikia kažkaip palenkti į savo pusę. Tačiau, tai yra dar ir signalas visiems, kas dabartinėme politinėme elite galvoja panašiai. Taigi, garsiai tik tai, kad nekalba. Ir dabar tai yra parodyta, kad toji tema ištraukta jau į prasidėsiančią, į prasidėjusią, be abejo, prasidėjusią rinkimų kampaniją, toli gražu nėra tabu. Vat, ir pamatysime, tarp kitko, panašių pareiškimų bus gerokai daugiau. Ir tiesą sakant, galit juoktis, galit nesijuokti, bet tai bus tikrai. Aš to esu įsitikinęs 100%. Ir to įsitikinę vėlgi žmonės protingesni negu jūsų ištikimas tarnas. Ir bus ne vien iš tokių trampistų stovyklos, o visai iš galbūt netikėtos. Primenugi savo laiku laišką prieš karinę pagalbą Ukrainai pasirašė, vat, pasirašėgi. Nebaisus trampistai. Ir net ne respublikonai, o demokratų kongreso nariai. Taigi, pagalbos tema, akivaizdu, jodinės vieni ir kiti. Jolab, kad dar egzistuoja viena tokia potėme. Vat ir šią savaitę kaip tik apie tai gera proga prisimint. Vat, yra tokia kategorija, kurie ir amerikiečių, europiečių, ir pas mus yra, kurie logiškai klausia. Jie šventai tiki, kad tai, kas dabar vyksta, tai yra epinė kova tarp vakarų tironijų. Vat, nu, suprask, iš vis epinė kova tarp gėrio ir blogio. Ir klausimai jų yra paprasti, jeigu tikrai taip yra. Tai kodėl, kaip kokiais 39-45 metais visi draugiškai, ten nežinau, nepaisant to, kad aišku, teks patirt patiem kažkokius nuostolius, nenušluoja, neima ir nenušluoja tą blogį. Va, tokių klausimų kilo. Nuolatos, ar kaip tyčia, va, tai eilinis įvykis, tai yra, turiu omeny, Jungtinių Amerikos valstijų skraidyklės sunaikinimas virš Juodosios jūros, po kurio vėl pasigirdo tie naivuolių šauksmai, kad vat, nu toj dabar jau amerikiečiai ir visas NATO smoks tiesiogiai į Rusiją. Šventas naivumas padaugintas iš, tiesą sakant, menkų istorinių žinių, nes net ir antro pasaulinio karo metu JAV pramonininkai visai neblogai reikia jautis. Vat, temagi sena yra kaip, nežinau, ne kaip pasaulis, bet jau keli dešimtmečiai, kaip apie tai pradėta kalbėti. Yra išdiskutuota, ištirta šita tema, pirmiausia, aišku, žydų
žydų istorikų dėka, ištirta yra skersai ir išilgai. Vat, yra labai neblogos studijos ir aš dabar labai sėkmingai matau, kad aš jums norėjau duoti nuorodą, nu gal pagal pavadinimą surasit. Ir nuostabi yra studija va tokia. Jeigu ne, paskui galbūt kaip nors į komentarus tiesiog įdėsiu, atsiprašau, norėjau pasidalinti nuorodą su visais, kas norėtų paskaityti. Bet galų gale ta tema, kaip minėjau, tai yra išdiskutuota. Ir man tiesa patiko vienas toksai, pavadinkim, bevardis komjaunuolis, kuris mano teiginį, panašioj diskusijų Facebook'e, kad iki pat 45 metų reikia veikia amerikiečių kapitalas, tačiau tai pavadino rusų propagandą, nu ir mane, aišku, iš karto Kremliaus agentų. Beje, ponaitis, tai SPMI antra kursis, matyt, toliais. Tai vat, ką mes turime žinoti apie būsimus mūsų diplomatus. Ir dabar keliaukime dabar jau tiesiai prie, kas išplaukė būtent iš to, ką aš pasakiau, prie vieno labai svarbaus dalyko. Šiaip radau labai neblogą iliustraciją, bet dar iki tol dar vieną dalyką pasakysiu. Kaip tarptautinė apskritai praktikoje parodoma, kad su kažkuria valstybės, su kažkuriu režimu nenorima turėti reikalų. Yra tokie pakankamai gerai atidirbti mechanizmai, tai yra, nu, kokie, pavyzdžiui, diplomatinių santykių nutraukimas. Yra tokia griežta forma prekybos embargas, yra senas geras dalykas sienų uždarimas, tai yra tokie gynybiniai veiksmai, aš neturiu meni ten teritorijų blokadų ir panašiai, ne, tai yra tokie gynybiniai prasti veiksmai. O dabar klausimas, pagalvokim visi, kuriuos iš šių veiksmų atliko, pavadinkime taip, vakarai, nu bendrai taip, bendrinių pavadinimų. Ogi gerbėmėjai nei vieno. Ir tos pačios sankcijos tik beveik po metų palietė rusišką naftą. Iki šiol jokios sankcijos netaikomos deimantam, netaikomos branduliniai pramoniai, tai yra Rosatom. Nėra jokių ribojimų žemės ūkio produkcijų ir apskritai viskam, kas susijęs su žemės ūkiu. Nėra jokių ribojimų farmacijai, įskaitant tiek preparatų gamybą, tiek komponentų. Daugumos komponentų yra ten apribojimai, bet jie nėra esminiai. Aišku, visą laiką galima, mes čia spaudoj, jeigu mes skaitom vien tik tai oficiozus, taigi visą laiką galima dangstytis ten badų pasaulyje, ten humanitariniais sumetimais, tačiau ar mes tikrai turime visą tai priimti už gryną pinigą? Be abejo, negerbėmiai. Ir prieš kelis mėnesius aš prisiminiau, čia jau apie indikatorių kalbėsim, tai tiksliau buvo birželio mėnesį, mes kalbėjom apie tokį Kyjevo ekonomikos mokyklos projektą, kurios tikslas buvo parodyti, kokios užsienio kompanijos liko dirbti užsienį. Jeigu kas žiūrėjot, atsimenat, jeigu kas nežiūrėjot, parodysiu, tarp kitko, iš karto matyt, duosiu aš jums nuorodą, kad patys galėsit panaršyti. Jeigu turit laiko ir nuorodą, tai iš karto iš čia į čatą ir įmesiu. Taip. Šaltinis. Galit panaršyti. Va, taip, įdėjau. Nuo to laiko, kai mes buvom tuomet susitikę ir kalbėjom, nuo to laiko pasikeitė tik tiek, kad iš pradžių apie projektą dar kažkas, nors ir mūsų, pavyzdžiui, oficiozuose prisimindavo, tai dabar kažkaip jo paminėjimo apskritai vengiama. Jo vengiama gi juk ne šiaip savo. Sąrašuose, sąraše šitame, per 1200 užsienio kompanijų. Įdomioji dalis, iš kurių šiai dienai, aš pabrėžiu, šiai dienai 182
registruotos Junktinėse Amerikos valstijose. 194 registruotos Vokietijoje. 72 kompanijos Prancūzijoje. 70 Didžiojoje Britanijoje. Dar apie 40 ten Olandijoje ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Galėsit pasižiūrėti nuorodą daviau. A vat beje, įdomu modelį, kaip manote, kiek kinų kompanijų? Ogi tik tai 107 kompanijos. Tik. Taigi, išvadas irgi gali tam tikras jau daryti. Aišku, be abejo, dalis vakaruose registruotų kompanijų, tai be abejo, tai jos yra ir kiniško kapitalo, aš va čia paimu čia vokiečių, nu kaip pavyzdį tiesiog aš va žiūrėjau, pavyzdžiui, radau Osram, pavyzdžiui. Osram ir Ledvance tokia tai yra. Ledvance tai yra kiniški pinigai seniausiai. Bet esmė netame. Tačiau, kaip bebūtų, kad jos net ir būtų būdamos kiniškos savo pinigais, vis tiek jos registruotos, aišku, vakaruose ir faktas lieka faktu. Galim iš tikrųjų dar kartą pažiūrėti, kas sąrašuose, arba net nestatysiu, patrumpinkim, šiek tiek sutrumpinkim ir pamatysime daug garsių pavadinimų, ten rasim ir mažmeninius tinklus, ir bankus, ir man asmeniškai tiesa užkliuvo, gal ne taip plačiai žinomas, tačiau labai rimtas pavadinimas, rimtas žaidėjas, rimta kompanija, tai JAV Westinghouse kompanija. Tai man buvo iš tikrųjų didžiulė naujiena, kad jie po šiai dienai turi kažkokių ir nemažų reikalų Kinijoje, atsiprašau, aišku, Rusijoje. Rusija jiems sugeneruoja kažkas apie virš 5% jų apyvartos. Tai man buvo didžiulė nuostaba, nes tai yra technologinė kompanija, kuri yra viena iš lyderių net pagal turimų patentų skaičių. Jie yra, turi vien patentų technologinių 28 tūkstančius. Tai yra, ką jie daro Rusijai, nu man. Ir čia yra tikrai ne broliai Kinai. Vat. Ir dabar, aišku, toks logiškas dalykas, dėl ko sakau, kad tai yra indikatorius, kodėl šitos kompanijos nesitraukia ir iš tikrųjų kai kurios net ir panašu, net ir plečia savo veiklą Rusijoje. Kurį laiką buvo kalbama, kad toks prancūzų mažmeninis tinklas, toks Auchan, kone apskritai padvigubins savo apimtis. Tiesa, galiausiai jie patys, o dabar išstenėjo tokį jau po kiek laiko, išstenėjo tokį paaiškinimą ir atsiprašymą. Vat, paneigimą, tik aš labai skeptiškai vertinčiau tokius dalykus. Nes, vat, pavyzdžiui, šitas tinklas yra pagautas už rankos, padedant aktyviai, renkant paramą ir tiekiant prekes bei maistą, tiekiant būtent Rusijos kariuomenį ir tiem vadinamiam savanoriam, kurie kariauja Ukrainoje fronte. Va, dar patekus, dar vieni prancūzai Bonduel patekus. Nu, ir klausimas dar dėl šveicarų Nestlė. Šiaip, pažiūrėkit, nuorodą daviau. Ten bus atradimų, bus, patikėkit. Va. Aišku, ne visos nurodytos ten kompanijos, tai yra kompanijos, kurios vykdo, pavyzdžiui, jau aktyvę veiklą, ten yra tie, kurie atstovybės pasilykė, kažkokios operacijas dar vykdo, bet tai yra jau vis tiek, tai yra kompanijos, kurios su Rusija nenutraukė ryšių. Ir dabar, kodėl jos vis dėlto nesitraukė? Jei karo pradžioje, aišku, buvo galima daryti tokią prielaidą, kad vakarų kompanijos neįvertino konflikto ten gylio, neįvertino tos trukmės. Nes iš tikrųjų, dabar mes puikiai žinom, buvo kalbama oficialiuoju lygiu apie tai, kad Ukraina neatsilaikys ir ten po kelių dienų galbūt, nu gal ne dienų, tai bent savaičių, bus kažkokia tai baigtis Ukrainai bus bloga, bet karas vis tiek sustos. O šiaip iš esmės viskas liks, bent jau dėl verslo Rusijoje, po senovė. Nes buvo manoma, kad vakarai apskritai nesiryš jokiom rimtom sankcijom. Tuo labiau rimtai karinė pagalba Ukrainai. Tai kasgi dabar
jos laiko. O kas dabar tas kompanijas laiko, kai jau aišku, kad karas akivaizdžiai užsitęs ir gali užsitęs. Ogi tai, kad aš vėlgi, aš teigiu, aš manau, bet aš perteikiu vėlgi protingų žmonių nuomonės. Jie ir toliau yra tikri, kad jų verslo sąlygos radikaliai nepasikeis. Ir gelbėtis, bėgt, užsidarinėt, nutraukti veiklą nereikia. Tai yra, kas neįvyks. Neįvyks nei gilios ekonominės krizės Rusijoje, pavyzdžiui, tai būtų neišvengiama, kuri būtų, pavyzdžiui, embargo atveju. Ne? Ir kas yra dar svarbiau, neįvyks politinės sistemos radikalių pokyčių. Ir dabar klausimas. Kas gali pasiūsti tom kompanijom, tai yra stambios kompanijos, tai yra nemažos įmonėlis, kurios, aišku, be abejo, turi pakankamai informacijos ir inside informacijos, kas gali pasiūsti tokius signalus. O tam tikra, tai tam tikra pasiūs signalą gali būti tam tikra dalis būtent vakarų politinio establishmento. Tai yra tų, nuo kurių sprendimų priklauso, nuo kurių veiklos priklauso valstybių politiniai sprendimai. Vat. Taigi, panašu, žiūrint, kaip jaučiasi pinigai, tie, kurie vis dėlto liko Rusijoje, kaip jie elgiasi, vargu, ko gero, mes pamatysime artimiausių metų kokius nors staigius veiksmus. Taigi, vėlgi, visos prognozės, kad tuoj iš Rusijos išsibėgios pinigai, dar tos prognozės yra, tiesą sakant, toli nuo realybės. Vis dar. Ir va šitoje istorijoje visoje yra dar viena potėmė, kurią aš jau neveltui paminėjau, tai kad dalis Jungtinių Amerikos valstijų ir Vokietijos kompanijų, tai iš tikro yra, ir Olandų beje, kas ten, Philips padalinys būtinės technikos yra kinų pilnai nupirktas. Va, tai iš tikro yra kinų kompanijos. Savo pinigais tai yra kinų kompanijos. Taip. Dabar, jeigu mes pažiūrėsim, tai Kinijos investicijos, tai aš jas turėjau, kad irgi būtų. Gerai, Kinijos investicijų grafikų neparodysiu, nenusikopijavau, bet patikėsit, ko gero, mano žodžiais tikiuos. Jas sumažėjo. Tai ne 2016 metų pikas, kur tikrai buvo labai daug ir savo laiku, tarp kitko, prie sumažėjimo labai stipriai prisidėjo ne kas kitas, o Trumpas, kuris labai spaudė Europos Sąjungą. Va, nu ir tiesą sakant, pati Europos Sąjunga daug investavus į Kiniją. Nu ir dar viršaus, vat šitą aš parodysiu, tai yra vis didėjantis, gražėjantis prekybos deficitas. Tai yra Europos Sąjungos ir prekybos deficitas su Kinija, kuris dabar, va, kaip matot, labai sparčiai ne Europos Sąjungai didėja. Taigi, rimtos sankcijos, aš nekalbu apie kokį nors ten prekybos embargą, palies formaliai. Net jeigu jos visiškai paliečia vien tik tai vakarų kompanijas, vien tik tai, ne? Formaliai, kurias vakaruose yra. Tai tiesiogiai iš tikrųjų tai palies ir kinus. Tiksliau, vėlgi kinų pinigus. O čia jau tiesioginis konfliktas su Kinija, kuriam nei viena, nei kita pusė nėra pasiruošusios. Dabar dar viena potėmė atsiranda. Ir va dabar neveltui, tyliai, ramiai, nepaisant visų aplinkybių, bandoma reanimuot dar 2021 metais pristabdytą didžiulį Kinijos ir Europos Sąjungos susitarimą dėl investicijų. Ir reveransai, tuomet tarp kitko irgi sustabdytą susitarimą pavyko, tiek spaudžiant Jungtinės Amerikos valstybėm, aišku, pretekstai buvo patys įvairiausi, tiek tarp kitko sudalyvavo tėvynė Lietuva šitoj istorijoj staiga pripažinusi
Taivaną ir gavusi nuo Kinijos sankcijas. Ir aišku, ES buvo priversta ir čia įsikišti. Tuomet mūsų užsienio politikos formuotojai labai neblogai sužaidė būtent ne Briuselio, o Vašingtono pusėje. Tai čia toksai lyrinis nukrypimas. O dabar reveransai yra iš tikrųjų abipusiai. Štai Čarlis Mišelis, tai yra, vat, mes parodysiu, Čarlis Mišelis. Čia yra oficialus pareiškimas, kažkaip per įvykių gausą, tuomet tas vizitas nepasirodė daugeliu labai reikšmingas. Bet jis vizito metu, tai yra gruodžio mėnesį, gruodžio pradžioje, praeitų metų. Vat, jeigu kas nežino, tai Europos tarybos vadovas. Grįžo ir atvažiavęs į Kiniją, jis vėl pradėjo kalbėti apie tai, koks būtų geras būtent šitas investicinis susitarimas, didžiulis susitarimas. Ir grįžęs jis irgi apie tai kalbėjo. Tuo pat metu Kinija vėlgi tyliai, ramiai pareiškė, kad sumažins apribojimus ES investuotojams. Nei iš jo, nei iš to. At vienas iš jų tai yra, nereikės ES automobilių gamintojams privalomai lokalizuoti gamybos. Nes Kinai visą laiką reikalaudavo, kad jeigu tu esi didelis, tu kažką tai nori pas mus pardavinėti, tai būtų geras, perkelk pas mus gamybą, lokalizuok. Ir iš šito aišku sprendimo daugiausiai laimės be abejo vokiečiai, kurie, kaip žinia, gamina vokiškų mašinų daugiau Kinijoje negu pačioje Vokietijoje. Va, bet viskas tai vat, vyko tyliai ramiai. Vat, aišku, vėlgi atsirado teigiančių, kad negerbėmėjai jokio ten susitarimo atgaivinimo nebus. Bet objektyvus paveikslas yra kiek kitoks. Ir jeigu dabar dar vieną prisiminsit dalyką, tai būtent po gruodžio mėnesio pradėjo blogėti, gruodžio mėnesį ir po gruodžio pradėjo blogėti Jungtinių Amerikos valstybių ir Kinijos santykiai. Dabar vat, jeigu mes, ir labai aktyviai pradėta ieškoti, kurgi Kinija tiekia paramą Rusijai. Dabar jau prisišnekėta iki juokingo, politikų sugebėjo, kad nustatyta, kad kažkokia Kinijos kompanija pardavė ten 1000 karabinų, kažkas dar pardavė neperšaunamų liemenių dalis ir kažkas tai tokio labai labai panašaus. Ir dabar sukinėjama dar buvo istorija, kad laisvoji civiliai apyvartui perdaryta skraidyklė vat, buvo numušta Ukrainui. Taigi, jokių rimtų kaltinimų Kinijai iki šiol nėra pareikšta. Vat. Nebent kažkas bus iššauta prieš pat vizitą arba vizito metu Kinijos vadovo į Maskvą, bet kol kas yra taip. Vat, nesunku įtart, kad tas paumėjimas yra vis dėl to nemaža dalimi susijęs ne su kariniais veiksmais Ukrainui, o būtent su bandymais vėlgi reanimuot ir atgaivint ES ir Kinijos investicijų apsaugos ir prekybos sutartį didžiulę. Tai va. Taigi, vertybės vertybėmis, aišku, principai principais, viskas yra šaunu, tačiau akivaizdu, kad visiškai pragmatiškas mąstymas, bet kokiu atveju greičiausiai paims viršų. Ir vėlgi mes galim labai sėkmingai vėl keliauti prie, nuo ko pradėjom, tai yra nuo kiniškos temos pradėjom ją ir užbaikime. Ir leisiu vėlgi paprognozuot. Mes kiti mane akmenį, jeigu artimiausių metų nepamatysime kokių nors bandymų susitarti tarp vadinamų globalių vakarų arba ten dalių Europos Sąjungos arba ten atskirai arba Amerikos valstybės atskirai ir Kinijos. Viskas panašėja į tai, kad tokie susitarimai galimi. Nebentgi vėlgi kažkas tai atsitiks
visiškai, visiškai neįtikėtino, nu, bet jau mes kitą savaitę apie tai sužinosim. Tiesa yra visame šitame, atsiprašau, visame šitame yra tiesa nelabai gera naujiena. Vat nelabai gera naujiena mums, nes jeigu Ukrainos karas pasibaigė be aiškaus rezultato, kur aiškus rezultatas tai būtų Rusijos pralaimėjimas, vat, Rusijos dabartinio režimo pasikeitimas, tai mes gyvensim labai labai liūdnai, liūdnai kuria prasme. Vakarai jaučiasi saugus, jausis saugus, jeigu jau dabar yra požymio, pavyzdžiui, Vokietijos atvejs, karo pradžioje Ukrainoje Vokietijoje buvo išskirta Bundeswehro reorganizavimui, modernizavimui 100 milijonų eurų ir po šiai dienai tie pinigai nėra naudojami. Nes akivaizdu, kad manoma, kad ot, ginkluojasi dabar Lenkija, o Lenkija ginkluojasi labai stipriai, ir tai dar bus vienas iš saugumo garantų. Ir, o mums yra dar blogesnė situacija, nes mes turėsim išlikusią tą pačią grėsmę, plus mes privalėsim militarizuotis, tai yra pinigai, ir net ir toks dalykas, kaip pavyzdžiui, perėjimas, tarkim, prie šauktinių, visuotinio šaukimo. Vat, o tai yra iš tikrųjų visuomeniai visuomet nervuojantis faktorius. Jeigu dabar aišku, dėl ko tai daroma, koviniam veiksmam Ukrainui pasibaigus aiškumo bus mažiau, o dar po keliarių metų tai bus vien tik tai erzinantis veiksnys. Vat, aišku, žinau, kad yra daug tų, kurie mano, kad tas visuotinis šaukimas tai yra nuostabu ir taip turi būti. Aš sakyčiau, kad tai nėra pats geriausias sprendimas, nes anksčiau ar vėliau tiesiog patampa tokiu nervuojančiu veiksniu. Lenkai, tarp kitko, prie šito neina, jie didina profesinės kariuomenės, profesinės kariuomenės skaičių. Tai va. Aišku, turiu tokią savo nuomonę, kaip reikėtų daryti, kad nereikėtų nei šaukimo, nei rizikų, kad profesionalios kariuomenės nepakaks, bet tai jau atskira tema. Taigi, gerbėmieji, jeigu vėlgi kas nors gyvenat iliuzijomis, kad vyksta šventasis karas tarp absoliutaus gėrio vakarų pavydalų ir absoliutaus blogio Rusijos pavydalų, tai aš tikrai turėčiau jūs nuvilti, iš tikrųjų, vis dėlto ciniško pragmatizmo yra per akis. Ir kad tik tai nebūtų taip, kad aišku, kad tas ciniškas pragmatizmas privers padėti ant derybų stalo ir Ukrainos teritorinį galbūt vientisumą ir mūsų beje saugumą ir apskritai rytų Europos saugumą. Ir kitus dalykus, kurie ant to derybų stalo neturėtų atsidurti. Taigi, va taip, aš šiek tiek jau čia sutrumpinau pasisakymą, nes mane kartais bara, ir jeigu norit bar, tai barkit. Va, ir galim ramiai keliaut jau pas jūs kolegos, jau tik tai atsigersiu. Ir keliaujam. Fuh. Labas vakaras, Jonai, Birutė, girdi, matom. Labai nubaudį pradžią. Nu, Faust, nu ką daryti? Nu, niekaip man niekaip nesigauna taip pionieriškai. Aš noriu išmokti. Nemoku. Ką jau padarysim? Neįžydinėkite Šuriko, žymiai rimtesnis žmogus. Nu jo, jeigu mes kalbam apie būtent tą kino personažą Šuriką, tai tikrai rimtas žmogus. Nu, o tas Šurikas, apie kurį dabar kalba visa Lietuva, sunku suprasti. Ar tai
vėlgi reikia nepamiršti, kad būti pajacu reikia irgi būti pakankamai, pakankamai protingu žmogumi. Va, ir mokėti išskaičiuoti savo naudą. Tiesą sakant, lietuviškųjų atveju daugiausiai kas ten grėsė, galbūt administracinė atsakomybė, ten nuo 50 iki 150 eurų. Sakyčiau, sumokėti nors ir 150 eurų už tiek paminėjimų spaudoje, už tokį triukšmą, tai sakyčiau, čia visai nedidelė kaina. Man tik tai įdomu, jeigu kažkokį tai panašų performance iškrėstų, nežinau, iš kur. Nežinau, šeimų sąjūdžių, ten dar kieno nors atstovas iškrėstų, ten, manyčiau, būtų jau baudžiamoji. Nu, bet vieniem galima daugiau, kitiem mažiau, gyvenam jau ne pirmi metai. Taip. Taip. Vitalijau, mūsų automobilius nori apmokestinti dėl aplinkos taršos, o kaip apmokestins raketas, tankus, kurie šaudo ir važinėja Ukrainoje? Na, sakyčiau taip, nežinau, ar čia reikia akcentuoti su Ukraina, bet šiaip ne per seniausiai. Labai įdomus skaičius. Nežinau, kiek jis yra teisingas. Kad kruizinis laivas sudegina 250 tonų kuro per reisą. Šiaip aš tokius paradoksus jau senai pastebiu. Pavyzdžiui, skrydis į klimato kaitos konferenciją, taigi skrenda turtingiausiai, takingiausiai politikai, verslininkai, šou žvaigždės ir visi kiti. Skrenda su nuosavais lėktuvais. Vat Škotijoje buvo viena iš konferencijų. Tai lėktuvų buvo tiek, kad teko juos nukreipti ir į kitus oro uostus. Nes tie privatus biznis džetai, vat, kovotojų su klimato kaita, tarša ir visom blogybėm, jie tiesiog nebetilpdavo. Yra dar įdomus dalykas. Yra vis irgi kalbama dėl klimato kaitos, o pavyzdžiui, neskaičiuojama, kiek kainuoja atsivežti, nežinau, aš dabar ką nors pasiimsiu ir aš žinau, kad tai bus kiniška. O bet ką pasiimsiu, tai nežinau, tušinukas. O, tikrai kiniškas, su hieroglifais. A ne? Kiek kainuoja ir kiek taršos yra, plūgdant kiekvieną menknikį iš tos pačios Kinijos plūdant į Europą. Bet tai yra dalykai neskaičiuojami. Apskritai klausimai susiję su aplinkos tausojimu, tai yra labai dažnai, tai yra gili profanacija. Visiškai gili. Greenwashingas. Tai dar vadinasi kartais. Taip. O, nepamirštam laik. Taip, kolega, gerai priminėt, kolegos, nepamirštam laik, nes kitaip YouTube'as turi tokią savybę nustot rekomenduoti. Tarp kitko, pasižiūrėjau statistiką, vėl yra kritimų, ir vėl skundžiasi, kad negauna pranešimų. Tai, Vitalijau, kaip man, kas laimės antrajame savivaldybės rinkimų ture Vilniaus miesto kovoje, Zuokas ar Benkunskas? Nu, aš vis dėl to dar prognozuočiau, kad logika balsavimo nors už velnę raguota, bet tik ne už konservatorių, gali Vilniui suveikti. Vis dėl to tai yra įmanoma. Ką, neilgai liko laukti, pažiūrėsim, pagyvensim, pamatysim. Aš sakyčiau taip, jeigu aš būčiau balsavęs Vilniui, aš jau dabar formaliai nesu vilnietis, ten kur aš balsavau, ten viskas po pirmo tūro paaiškėjo. Tai aš tiesą sakant, net ir abejočiau, ar aš iš vis į antrą turą dabar eičiau, kaip vilnietis.
Nes aš nematau, kažkokių tai ypatingų, sakykim, perspektyvų, matant tarybos sudėtį, ypatingų perspektyvų, kad mes Vilniuje turėsim kažkokius tai teigiamus pokyčius. Aš tikrai nebematau teiginiai, kad Vilnius ir toliau lieka modernus vakarietiškas miestas, tai man yra pasakymas, kad Vilnius ir kuo toliau, tuo bus mažiau patogesnis gyvent. Vat jis bus tinkamas gyvent pakankamai, siauram socialiniu ratui, tai yra žmonėms, kurie nepririšti dažniausiai prie reguliarių darbų, reguliarių turiu omeny, tai yra darbų, kur tu turi 8 ryto nuvažiuoti ten būti, ar prieš tai tu turi vaikus nuvežti kažkur, tai darželį ten į mokyklą, paskui pasiimti, paskui vakare sugrįžti namo, dar prieš tai pasiimant vaikų. Tai va tokie, jeigu tai šito nereikia, tai Vilnius jau pasidaro pakankamai, patogus. Tai yra tokia middle up klasė. Middle up, tai yra tie, kurie gyvena kiek geriau negu vidurkis. Jie gali sauliaist, nesinaudot, tarkim, transportu, jiems nereikia važinėti, jiems nereikia, pavyzdžiui, dalies socialinių paslaugų nemažos. Vat kai kas gali, pavyzdžiui, vaikus leisti vat, į darželius, vat, pavyzdžiui, aš vat, gyvenu Žvėryne, tai aplink yra, vat, čia vat, trikampis vienas, antras, trečias, trys privatus darželiai. Vat, be abejo, lanko ne žvėriniečių vaikai, o lanko būtent tų, kurie atvažiuoja dirbti į centrą. Tai yra vienas darželių beje Landsbergis. Tai yra pakankamai brangus darželiai. Tai vat, jiems vat, šitas miestas yra komfortiškas. Visiems kitiem miestas ir toliau bus vis mažiau komfortiškas. Tai yra dėja faktas. Vitalijau, kaip nebūtų keista, Lukašenka nėra debilas. Nereikia jo menkinti. Aš nežinau, kas ką išgirsta, ko aš nesakiau, aš kaip tik, jeigu praeitą savaitę žiūrėjot, gavau kaip tik pylos už tai, kad aš Lukašenką gyriau. Vat. Nes buvo už ką girti, o paskui peikti buvo už ką. Taip. Kudirkos naumestį reguliariai dreba langai, nors rusų poligonus už 30 km, gerai, kad liovėsi senus sviedinius naikinti. Gretimame sumestį. Poligoninės ne tik langai drebėjo, bet ir sienos kilo. Nu, 70 km, aišku, atstumas geras. Įdomu, kodėl, vis dėlto didokas atstumas. Aš tai tiesą sakant, ilgi, tokiu šiokia tokia laimė kartais ilsėtis kažkur 4 km nuo Pabradės vienu iš poligonų. Tai kai pradeda šaudyt rimti pabūklai. Tai aišku, pas mus irgi taip garsu, bet tai yra 4 km, o 70. Čia jau kažkaip, čia tiesą sakant, negaliu nieko komentuoti, čia reikia geologų klaus, nes man tekė prieš N metų labai įdomų tokį dalyką sužinot. Tiesiog ruošiau medžiagą atleidiniui, portalui tai yra vienam. O tema buvo paprasta, iš tikrųjų atsidarė didelė parduotuvė, didelis prekybos centras. Ir žmonės iš tikrųjų name negalėjo miegot. Laukia išeini, triukšmo nėra. Nėra, tylų. O naktį jungdavo ventiliaciją. Tai jungdavo. Ir žmonės nemiegodavo, pasirodo, paskui išaiškino, atsirado protingų žmonių, kurie paaiškino, kad yra ertmės. Atsiranda tokio būgno efektas, atsiranda, kur tu stovi šalia tau tylu, o rezonansų efektai atsiranda. Tai yra, yra tokių dalykų. Aš nežinau, Kudirkos naumestėje ten yra karstiniai kažkokie, nėra. Jeigu yra, tai gali būti ir tokie. Nu, čia aš taip dabar spėliojau. Čia... Bet būna, tokių stebuklų. Nu va, tuos atsako, ten tik vilniečiai pralaimės, nieko kito. Nu va, aš va irgi su Artūro mintim sutinku, kad nepriklausomai jau dabar nuo merų rinkimų baigties, vilniečių pralaimėjimas jau kaip ir savaime į
Вико. Taip. Консерваторы отсекратись педа противкас этикетте, ем значурая вас, суд вежис, капеляксира, слепти та этикетте. Ну, аж манов, как присеминца, ашку, кури лейка, бет велги, не помиршким токио далеку, ира токсай, вот, его памят место, его сутом учиву, пачос историю, спраджу я кальбеем, кат, весос историос, ну, turėtų užgest po mėnesio kitų, jį užges. Jį užges, nes bus naujų įvykių, jeigu nebus naujų įvykių kažkokių, tai, tai jūs reikės sukurti, bet įvykių bus, nes dabar prasideda Seimo sesija. Va, dabar tarp siūlomų pataisų jau nusimato pataisa, kuri dar labiau sugriežtins atsakomybę už neapykantos kalbą. O, bus nuo 300 iki 3000 bauda arba viešieji darbai. Ja, vat, aš. Teikia, aišku, nu, jūs nenustepsit, Laisvės partija, ne? Nu, čia jūs nenustepsit. Nu, bet, aišku, antrieji tai yra socdemai. Taip, tie, kurios, kurių tai rajono gyventojai kai kurie, kažkodėl prisimindami, žinau, Brazausko laikus dar bando melstis. Aš vis nesuprantu, iš kur pas socdem mūsų tos populiarumas atsirado tuščioj vietoj, kaip jis dabar. Ir negi nėra akivaizdu, kad tokie ten diriguojantis kaip Sysas, kaip Šakalienė, vat, daugiau ten yra personažų. Jie nėra niekuo geresni negu Laisvės partija. Maža to, jie per daug metų tai įrodė, daug metų tai įrodinėjo visiškai praktiškai. Vat pasižiūrėsim, kas bus pavasario sesijoj. Vat, bet mano žiniomis, tai aišku, kiek jau peržiūrėjau teikimų, kiek peržiūrėjau siūlymų, kiek peržiūrėjau svarstymam, kas pateikta, tai nieko gero nelauksim, nelaukime. Vat. Ir manau, kad bus pridirbta tie, kad mes tą Bartaševičių ir pamiršim. Taip. Ar turi vakarai kom pakeisti Rosatom produkciją? Šiaip stojosi piestu Prancūzija ir, man atrodo, ar ne Bulgarija. Bulgarija, man atrodo, ta stotis yra. Vat. Prancūzai iš tikrųjų turi. Vat, bet prancūzai turi vieną nedidelę problemėlę. Problemėlė vadinasi, kad prancūzam prancūziška produkcija yra per brangi. Taigi dalį jie sugebėjo gamintis su rusų pagalba. Vat. Teko pasiskaityti, ar galim brandolinį jėgainę pereiti nuo vieno kūro gamintojo prie kito, pasirodo, gali, daugeliu atveju gali. E, vat. Problemas, kiek atsimenu, Bulgarijoje. Vat, kiek skaičiau, Bulgarijoje ten yra sunkumų kažkokių. Tai. Bulgarijoje. Liktai. Aš dabar... Liktai. Tai va. O prancūzai, vat prancūzų klausimą aš kiek daugiau žiūrėjau, prancūzai gali, bet prancūzai visai neblogai susikooperavę. Kada tas karas sustos? Nu, galim padaryti totalizatorių. Ir, pavyzdžiui, šiemet. Aš sakyčiau, statyčiau už šiemet. O, sveiki, Rolandai. Pavėlavęs, bet atėjęs. Kodėl Smetona visoje Lietuvoje nekėlė Suomijos vėliavų, kai buvo užpulta 39-ais. Nu, ką žinau, Smetonas, kai klausia. O dėl to, kad jis myrės, nu, žinau, spiritizmų seansą organizuoti. Vat, jeigu tai yra klausimas aliuzijai ukrainietiškas vėliavas, nu, aš sakyčiau taip, kad karo pradžioje, tai aišku, buvo daugelį atvejų, tai yra dalykas visuotinis nuširdus ir dabar daug kur tas dalykas liko, bet tarkim
kas dėl perteklinės, pavadinčiau taip, simbolikos, ypač valstybės institucijų ženklose ir panašiai, aš tai tiesą sakant, nuoširdumo ten nebematau. Nu, nejaučiu aš ten to nuoširdumo. Vis dėlto reikia skirt, kur kėlė žmonės, organizacijos įstaigos kėlė ir kelia. Iš tikrųjų, iš pačių šilčiausių jausmų ir kur, vat, nu, lyg tai kažkokie kaip ir gaunasi, kaip ir ritualas kažkoks. Tai, vat, aš ten nuširdumo nematau. Taip. Gal galima pamatyti katinus. Katinas lokalizuotas. Bet pažadu, pažadu, pažadu. Į kitą laivą taip. Ubagų Lietuva niekam nereikalinga, be reikalų gąsdinį. Nu, dovanokit. Jeigu būtume niekam nereikalingi, tai gyventume ramiai ir be karų, ilgai ir vėlgi laimingai. Taip. Taip, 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 taip. Kažką praleidau. Taip. Nu, va, mes tikim Ukrainos pergalę. Daugiau taip, aš irgi tikiu pergalę. Viliuos, kad taip ir bus, tačiau vat, yra labai šlykštus dalykas. O tas senas, senas geras anekdotas, ko skiriasi optimistas nuo pesimisto. Pesimistas sėdi, taip galvą nuleidęs, nu sako, taip jau blogai, blogiau būti negali. Optimistas gali, gali. Arba dar kitas yra, kas yra pesimistas. Pesimistas yra gerai informuotas optimistas. Tai vat aš esu gerai informuotas optimistas ir vat ką va ir šiandien papasakojau, nu, aš labai toli nuo švento tikėjimo oficiozais, nuo švento tikėjimo pasakomis apie vertybes, kurios nepajūdinamos, kurios šventos yra. Aš labai toli nuo šito tikėjimo. Vat ir tiesą sakant, aš atkreipiau dėmesį dar į tai, vėlgi tarp kitko dėl simbolikos, ne? Jeigu prisimint galima, perdėtas uolumas irgi ne visą laik, irgi visą laik tai yra, skatina pagalvot, ar viskas čia gerai. Va, ir tiesą sakant, aš laikausi vėlgi, pastebėjau laikausi nuomonės, kad tie žmonės, kurie per daug ima kalbėti apie vertybės, apie, sakykime, savo geležinius principus ir taip toliau, tai čia dažniausiai tie žmonės, kurie neturi nei principų, nei vertybių. Va, todėl, vėlgi kalbant apie Rusijos-Ukrainos karą, nepaisant to, kad vėlgi pergalės be abejo Ukrainos, aš labai norėčiau, tai būtų, nes Ukrainos pergalė, kuri būtų jau kaip aiškus Rusijos pralaimėjimas, tai yra saugumo garantija mums. Bet vėlgi, niuansų yra visokių ir aš vėlgi bijau, kad ant derybų stalo bus padėtas ne vien Ukrainos neprisijungimas prie NATO, greičiausiai tai bus tas dalykas, su kurio vis dėlto sutiks ir pati Ukraina, jeigu tai bus vienintelė, pavyzdžiui, derybinė sąlyga. Greičiausiai taip ir bus. Jau lab, kada ir iš vakarų buvo signalai, kad Ukraina gali ir neprisijungti, bet mes suteiksim jai visas saugumo garantijas. Vat, visas saugumo garantijas, bet tačiau aš bijau, kad nebūtų padėtas būtent Ukrainos teritorinių vientisumo klausimas, tai būtų tuomet traktuojama Rusijoje kaip pergalė ir aišku su tokiu dar noru tą pergalę tariamą įtvirtinti labiau. Taigi, va toks yra
daugmaž, tokiam daugmaž mano pozicija, nu tokia ir jinai ir buvo, nebijok, apgins įmonių tave. Nelabai supratau, apgins įmonių tave. Tai va, tai ką gerbėmėjai, tai šiandien mes gal posėdį galim ir užbaigti, nebent dar ką turit paklaus, paklauskit. At, ką mes čia dar nieko, mes šiandien. Jeigu turit, davai naujienas. Va, dar galima naujienas pasižiūrėti. Aišku, dabar bus daug labai triukšmo dėl Putino arešto orderio. Aišku, vėlgi tai yra politinis, kol kas bent jau, dalykas. Va, nieks to Putino už pakarpos į ragą, aišku, nebeatveš. Tačiau, bet kas, kas padės šitą reikalą užbaigti, reikalą su Putinu, net jeigu tai bus Lukašenka, net jeigu tai bus Prigožinas ar kas, jis bus greičiausiai vakarų reabilituotas ir jo nieks už nieką daugiau nebandys traukti. Tarp kitko, tokiu atveju buvo istorijai. Galima vėlgi dažnai kaltint tokia, sakykime, klasta veidmainystėmis, tačiau vis dėlto, kai saugumo garantijos mainais už ką nors duodamos, vis dėlto dažniausiai jų ir laikomasi. Tai vat man geriausias, man patiko pavyzdys, jis labai patinka, tai Bokasa, kuris, kaip žinot, buvo toks labai ekstravagantiškas diktatorius, kartais užkrimsdavo savo oponentais politiniais ir ne tik oponentais, toksai gurmanas buvo, vat jis dar net mėgdavo paragauti, kaip skiriasi ten skirtingų profesijų žmonės, tačiaugi Žanas Bidelis Bokasa, vat vis dėlto Prancūzijoje nebuvo, nors prancūzai patys jį ir nustumė nuo valdžios, vat perversmą organizavo, tačiau Žanas Bidelis Bokasa labai sėkmingai gyveno po Prancūzijos prieglapščių, prie Paryžiaus, savo rūmose, kol pats nesumastė atvažiuoti savo tėvynę. Tai labai gražiai visos apsirengęs, didelės spinta, tiesiog skolinės. Ne, tai aš labai nedaug, 3-4 švarkai ir tiek. Kaklaraiščių. Šiek tiek daugiau. Tai va. Bet ačiū. Jau baigia taip anksti. Nu, tiesą sakant, čia vėsokai yra. Va, Matsyla, nu. A, ko baigėsi Švedijos ir Suomės, irgi visiškai nauja naujiena. Nauja naujiena, gerai pasakiau, šviežia naujiena. Tuoj aš net jai garsinsiu. Kur jinai? Redžepas Tajipas ir Doganas, Turkija pritarė, tada Suomijos narystiai NATO. Taigi, Turkija pritarė Suomijos narystiai NATO, o vat su Švedija jau reikalai liūdnesni. Jau mes tą Švediją linksniavom ne vieną kartą. Kas prisimenat, kas negirdėjot ar neprisimenat, aš priminsiu, kad šiaip priekaištai Švedijai iš turkų pusės yra pakankamai pagrįsti. Švedai ne kartą yra parodę, kad labai mėgsta kalbėti su kitomis žemesnio rango, pavadinkim taip, valstybės, tame tarpe švedų politikai leisdavo auklėti ir lenkus, leisdavo auklėti vengrus, vat, daugiau ką ten leisdavo, turkus to pačiu, vat, ir prieidavo iki tiek, kad pavyzdžiui, Turkijos oficiali delegacija atvažiuoja į Stokholmą, į parlamentą,
O tuo pat metu Švedijos progresyvieji surengia tame parlamente kokią nors konferenciją ar kurdų klausimų, ar kairieji labai mėgo tą Džalaną, vat, būtent. Paskui Švedijoje antra problemos dalis tai yra pasitraukę opozicionieriai. Štūkės tokių yra, kurie buvo Erdoganas nešventas, toli gražu, politinių persiekėjimų ten buvo, čia nepaneiksi. Vat, tačiau vėlgi tarp tų opozicionierių buvo tokių, kurie iš tikrųjų ir dalyvavo, buvo bandymai ir karinio pervesmo Turkijai, nepamirškit šito dalyko, ir labai neblogai nusėdo Švedijai. Vat. Be to, buvogi ir sankcijos Turkijai, Švedijos pusės, ne? Buvo. Ir dabar po viso šito turkai pagaliau gavo progą pamokyti dabar švedus, ir jie tą progą pasinaudojo. Kuom sėkmingiausiai pasinaudojo. Ir galima aišku vėlgi, čia atsistoti tokią vertybinę pozą, tai va čia, va, joks, koks čia NATO solidarumas. Na, sakyčiau, švedai tokios Turkijos reakcijos, kuri buvo, jie akivaizdžiai tos reakcijos prisiprašė savo elgesiu. Ir aš tikrai neslėpsiu, kai šitą istoriją pradėjo rutuliuotis, aš su tam tikra pikdžiuga į visą šitą žiūrėjau. Tikrai taip. Vat. Bet aš manau, kad iki susitikimo Vilniuje šitą klausimą aišku išspręs. Vat. Taip. Manau, kad ukrainiečiai jau atsikando garantijų. Nu, tiesą sakant, panašu, kad jau Minsko 3 varianto ukrainiečiai, nu, bent jau gera valia, laisva valia, su tokiu variantu nesutiks. Tačiau prie tam tikrų kompromisų jie gali būti stumiami ir gali su tam tikrais kompromisais, gali gal ir sutiks. Kada Baideną kars įdomu, nu, ką čia atsakyti? Ahmad Sila, nu. Ir, nu ką, vėlgi, ką galima pasakyti apie tai? Mūnčičių man buvo geriausia planetos girkimai. Gal? Didžiausia pasaulyje mažuma, neturinti savo valstybingumą, yra kurdai. Nors istorijos bėgi turėjo 200 metų valstybė. Tikrai taip. Tikrai taip. Vėlgi, kalbėdamas apie švedų elgesį ir konfliktą su turkais, aš aišku, absoliučiai jokių galų, nenoriu pasakyti, kad kurdai neturi teisės į savo valstybę, apsaugok viešpatį. Aš visuomet esu, buvau ir būsiu, apskritai, šalininkas to, kad bet kokia tauta, gyvenanti savo etninėse žemėse, turi neginčiamą teisę į nepriklausomybę savo etninėse žemėse. Gyvenamuose. Ir va čia yra toksai pavyzdys, kuris iliustratyvus, kai aš kalbu apie savo etninės žemės, kas irgi yra labai svarbu. Pavyzdys yra Gruzijos, kur, žinot, yra dvi teritorijos, kurios pasiskelbusios nepriklausomis valstybėmis, tokios piratinės galbūt respublikomis, tai yra Abchazija ir Pietų Osetija. Taigi, tai aš pasakysiu tai, už ką mane apspjaudės ir gruzinai, ir, nežinau, Gruzijos ten nemylėtojai. Taigi Abchazija. Tai yra Abchazų tauta gyvena savo istorinėse etninėse žemėse. Gyvendama savo istorinėse etninėse žemėse, Abchazai turi pilną teisę, pasiskelbti nepriklausomą valstybę.
Yra pietų Osetija. A vat pietų Osetija yra įdomus dalykas. Osetinai ten negyveno. Osetinai ten atsikraustė besigelbėdami nuo, nesimenu ten kokių ten Kaukazų buvo tautų tuo metu, jau neprisiminsiu istoriją, bet gruzinai jos priėmė savo žemį. Ir nors praėjo pakankamai daug laiko, osetinai paskelbt nepriklausomas pietų Osetijos neturėtų teisės. Tai va, tai yra toks dalykas, kai vienoje valstybėje yra dvi ginčytinos teritorijos, kur viena turi prigimtinę teisę į valstybingumą, kita jos nebeturi. Va, aišku, klausimas apskritai yra pakankamai slidus, tačiau vėlgi, jeigu mes pradėsim keliauti per pasaulį, kur kažkada Kazachijos prezidentas Kazachstano buvo pasakęs, kad mes nepalaikom, mes nepripažįstam to Donbaso, Donetsko, Lugansko, nes jeigu pripažint visus, tai būtų 500 naujų valstybių atsiras. Nu ir Kinai irgi laikosi tokios pozicijos, beje, kad nepripažint naujas valstybės kažkokias. Va. Bet jeigu keliausim per pasaulį, tai tautų, kurios nori savo valstybių ir gyvena savo etnėse žemėse, tikrai yra ne 500, yra jų kiek mažiau, bet jos yra ir kiekviena jų turi teisę į nepriklausomybę. Lygiai taip pat turi teisę į savo valstybę katalonai, neginčiama teisė, jie užsimanys škotai, jie tokią teisę turi. Ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Aišku, bus iškart klausimas, kaip dabar pas mus su to Vilniaus kraštu. Tai vat su Vilniaus kraštu problema tame, kad mes įsirėmė apskritai į supratimą 20 amžiaus pradžios, tai yra tarpukario. Į supratimą, kad yra kažkokia tai didelė, ta, kažkokia esminė takoskyra tarp, tarkim, lietuvių, lenkų, gudų, tai yra baltarusių, tai yra tų, kurie gyveno savo laikų LDK. Ane? Vat, iš tikrųjų žiūrėt į tos pačius lenkus, tos pačius baltarusius kaip į visiškai kitokios, sakykim, tautos, kitokios kultūros, svetimos galbūt, kur galima tokį užbrėžt aiškę liniją žiūrėt. Taip yra iš tikrųjų mūsų istorinė, dabar jau tai būtų istorinė klaida. Aš manau, kad jau dabar gyvenimas jau rodo, kad mes privalome bent jau tą vat, lenkišką klausimą, tos priešpriešos, mes jį privalome gesinti ir gesinti visomis įmanomomis išgalėmis. Ir tarp kitko, jeigu jūs gerai prisimenat, tokių pat minčių turėjo savo laikų lenkai, iki mūsų vėlgi užsienio politikos formuotojai santykių su Lenkija nepradėjo sėkmingai gadint, nors santykiai buvo visai ir visai neblogi. Tai vat yra man tokia kukli nuomonė, sakykim taip. Nu, a, Vitalijau, ką manote apie Putino areštų skirtą? Tai yra, nu, politinis sprendimas. Realiai, kad Putiną kas nors atvilks už ausų, nu, aš tiesą sakant, to netikiu ir manau, kad niekas to netiki. Kiek mokate užsienio kalbų? Taip, jeigu, žiūrint, ką laikyt užsienio kalba, jeigu visas kitas nei lietuvių, tai gal tai yra taip. Angliškai susikalbu, nes man ir gyvent tekė, skaitau angliškai. Taip, nu, rusiškai sinchroniškai galiu versti iš rusų į lietuvių, iš lietuvių į rusų sinchroniškai, bet tai yra natūralu visiškai.
Be vertėjo suprantu praktiškai visas slaviškas kalbas, išskyrus problemas, aišku, čekų ir slovakų. O ten slovakų man jau yra problema, jau ten pietų kalbos man yra problema, jau ten intuityviai. Naujienas be vertimo, be abejo, ten lenkiškas, baltarusiškas, ukrainietiškas, be abejo, galiu žiūrėti. Vat, kažką ten apgraibom dar ten. Būna dar. Vat, itališkai galiu ten instrukcijos lygį, nes teko dirbt su italais. Tai irgi jau ten skaitimas, ten skaitmenų instrukcijų ten lygį, nu, vat, irgi tiek sugebu. Vat taip. Va. Puiki laida. Na, ačiū. Kiek laiko reikia pragyventi teritoriją, kad tauta turėtų teisę ją, tarkim, albanai Kosove? Vat geras, Jonai, klausimas. Tikrai geras. Tikrai geras klausimas. Ir aš, tiesą sakant, vat šią sekundę aš į jį net neatsakyčiau. Ir apskritai aš nežinau, ar atsakyčiau, kad ar galima kažkokiais tai terminais konkrečiais operuoti. Aš sakyčiau, kad vis dėlto istoriniai tokios istorinės simbiozės susidaro tikrai ne per vieną kartą, ne per dvi ir ne per trys. Vat. Pažiūrėkit, pavyzdžiui, istorinė simbiozė pas mus tokia yra nuostabi, natūrali, yra, pavyzdžiui, lietuvių ir totorių atsiradus, ar ne, lietuvių karaimų istorinė simbiozė, ar ne? Va, ne, nu, aš manyčiau, čia reikia bent kelių kartų, tai tikrai. Vat. Ir aišku, jeigu ten per tą laiką apsigyvenusi vėlgi tauta jau kažkaip tai nutarė atsiskirti, išsiskirti, jeigu ta istorinė, ta simbiozė įvykus, nu, matyt, taip ir yra. Nors vėlgi, kažkokiais tai konkrečiais skaičiais aš tai tikrai nepasakyčiau. Ant kalmų, kai turi teisės, kad nepriklausomybė. Vat. Ką manote plačiau apie Putinui areštų skirtą orderį? Nu, politinis sprendimas, dar kartą galiu pasakyti, kuris realios, aš manau, neturės realios jokios reikšmės. Tokios ypatingos, aišku, tai yra viešas, aišku, Putino pažeminimas, aišku, dabar isterika, tai pačioj Rusijoje. Tai yra gerai toksai vat mazgotė per marmūzę, atsiprašau už tokį prašiokišką išsireiškimą, mazgotė per marmūzę Putinui, tai yra gerai, bet kita vertus, vėlgi, kad Putinas atsisės į teisiamųjų suolą, nu, gerbiamieji, nežinau, kas turi atsitikti, kad Putinas būtų ten atsidurtų. Vat. Putino likimas arba baig savo dienas natūraliuoju būdu, vat, arba dvaro sąmokslo metu gali jam padėti teisiuk nusibaigti. Tai nemanau, kad jis atsidurs tam Hagos tribunolį, ir tiesą sakant, aš net nemanau, kad ten tarptautinėme teisme atsidurs kas nors iš aukštų pareigūnų. Greičiausiai gali būt taip, kad, na, gal bus teisiami kažkokie tai išvykdytojų, nes karo nusikaltimų mastai yra didžiuliai. Vat, o pagerinant santykius, o po Putino, bet koks iš Rusijos vadovų, bet koks, aišku, bandys prisigerinti, reikės ir tų sankcijų nuėmimo, aišku, bus viskas verčiama Putinui, tai yra akivaizdu, kas be ateitų po jo. Ir, pavyzdžiui, vakarų apraminimų, o karinių nusikaltimų mastai yra milžiniški, gana žiaurių nusikaltimų Ukrainoje. Tai kažkas išvykdytųjų, kaip tai tiesa ir Jugoslavijoje buvo, bus sumaitinti karo tribunolą. O
šitokiu scenariumi aš tikiu. Bet kad bus atsisės aukščiausiai vadovai, jo labiau Putinas, gerbėmėjai, numeskit. O jeigu taip atsitiks, o aš vaikštau su tokia labai nebloga kepurė, aš ją suvalgysiu. O aš pažadu, aš va čia va, sėdėdamas, tą pačią dieną, kai pamatysiu Putiną rako teisiamųjų suole, aš va čia va, prie jūsų aš tą kepurę suvalgysiu. Viskas. Šitą aš jums prižadu. Taip. Kodėl Vokietija neatsima Kaliningrado srities, o gal pasitarimą, jie turi pilną teisę. Tarp kitko, dėl pokario Europos sienų buvo laikomasi švento principo, kuris pirmą kartą buvo pažeistas, aišku, Jugoslavijai. Vat, švento principo neliest pokario sienų. Kas bebūtų. Ir iki pat paskutinio laikotarpio buvo būtent taip. Kaip dabar po karo Ukrainoje, karas Ukrainoje anksčiau ir vėliau baigsis, kaip bus toliau su po antro pasaulinio karo nusistovėjusiomis sienomis, nu, pagyvensim gerbėmėjai, pamatysim. Bet aš tiesą sakant, asmeniškai vėlgi savo kuklę nuomonę išsakysiu, aš tai pavyzdžiui nenorėčiau, kad dabar prasidėtų būtent tas perdalinimas. Vat aš, ką aš minėjau apie mūsų santykius su Lenkija, mūsų santykiai su Lenkija nu, yra blogesni negu galėtų būti. Ja, tačiau jeigu kažkas nu, tai yra natūraliai, jokios problemos dėl Vilniaus krašto pas mus niekada neiškils prie dabartinių santykių. Tačiau, jeigu kažkas pradėtų kurstyti šitą situaciją, pradėtų kurstyti sąmoningai, tai mes irgi galėtume turėti va, problemą čia pat. Tai va, aš tikrai nenorėčiau, kad bet kokia iš valstybių pradėtų kvestionuoti sienas, kurios buvo nustatytos po antro pasaulinio karo. Vat. Tai va. Taip. Putino nėra, yra tik antrininkas. Įdomi ta tema apie tos antrininkus, apie tos udmurtus, apie viską. Šiaip apie prie kiekvieno diktatoriaus būdavo. Stalinas turėjo oficialius antrininkus, jie yra žinomi. Vat. Ar Putinas, sakykim, turi? Reikia manyti, kad taip. Vėlgi įvykiai parodė, kad jis yra kiek paranojiškas. Biografai tą patį dalyką, sakykim, ar aprašo. Vat, ir didelė tikimybė, kad tokie antrininkai yra, bet aišku, kad ten jų yra keturiai, kurie skirti skirtingam tam funkcijom atlikti, kas kalba sako, kas ten šampaną geria, nu, gal ne. Šiaip antrininkus, jeigu naudodavo Stalino, apie Stalino antrininkus, buvo gana, ar tai BBC, ar kieno buvo filmas susuktas, visai neblogas. Dokumentinis, tai antrininkas būdavo naudojamas, jeigu reikėdavo ten, tarkim, pergabent tikrąjį Staliną. Nu, tai jis važiuodavo irgi, jau oficialiai galėjo kortežė tam važiuoti, o pats Stalinas buvo kažkokių tai mašinų. Tai yra tokiem dalykam, bet ne tikrai ne tam, kad išeitų ir ten prieš stadioną su ten 10 tūkstančių žmonių ir rieštų kalbą. Hitlerio gatvės irgi turėjo. Bet tai, sakau, tai yra labai įdomi tema tokia. Šiaip publikos mėgstama, šiaip tokia popsova, bet kad Putinas turi kažką, kas gali jį ten vaidinti, ar kortežę važiuoti matomui vietoje, ar ten reikiamų momentų praeiti kur nors, įeiti išeiti, nu tai be abejo, bet kad tai yra pilnavertis antrininkas, nu gal ne, nu gal. Dėl tik laidos gale pradėti atsakinėti į publikos klausimus ir nepastebėti, kad
Галя 90 имажина того же ремума карту и ракту алума. Добр дел структура. С его мясо он добр в счета дел структура. Шейп буво не карта жгавес, не карта супаста баскат. Gal iš tikrųjų, nesu, iš tikrųjų tokios gilesnius ekskursus, apžvalgas, visas įrašinėt tiesiog laidelių pavidalų, o penktadienį mūsų palikt, vat, naujieną, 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 naujieną ir vat, tiesiog aptarimui. Jeigu toks formatas atrodo priimtinesnis, tai jūs drąsiai rašykit, nes šiaip... Šitas kanalas tai yra, galima sakyti, mūsų bendros kūrybos jau vaisius gaunasi. Tai va, dėl penktadienio drąsiai. Aš jau tiesą sakant, tokią pastabą esu nekartą gavęs. Su geru padažu galima ir kepurę. Nu, pamatysit, pamatysit, pamatysit. Sakau, suvalgysiu. Putinas Hagoj, aš suvalgau kepurę. Taip. Nu, vat Rolandas Mikalauskas. Vat, kiek turi ant pinigų. Esmėnė sistema, o ten Putinas ir Lybūtinas skirtumo yra. Va, taip. Jau dabar tas reiškinys kaip kolektyvinis Putinas, tai yra Putinas ir jo dvaras, kurie priklausomi yra nuo Putino. Vat. Kur Putinas daugom yra garantas. Ne tai, kad valdžios, o net ir gyvybės. Tai galima kalbėti apie tokį tam tikrą kolektyvinį Putiną. Vat. Su Lenkais reikia draugauti ir labai reikia, ponai reikia. Jolab, kad Lenkijos kariuomenė tuoj bus pati stipriausia Europos kontinentinėje dalyje. Ir jį yra arčiausia. Vat. Ir nieks kitas, tarp kitko dėl va, brigados Vokietijos, kažkaip tas klausimas dabar vėlgi nagrinėjamas, jis dabar va vėl pakybęs, bet vėlgi bandoma čia mūsų vietiniai politikai viens į kitą pirštų rodo, kad vat buvo ten dėl jo, vat buvo ten dėl jo, brigados nėra iš tikrųjų, tai mes nekartą kalbėjom objektyvi realybė, kad Vokietijos Bundesveras oi, toli gražu, ne tai, ką mes įsivaizduojam išgirdę Vokietijos kariuomenę. Nu, ką jūs įsivaizduojat? Nu, taip sažiningai. Nu, mesgi puikiai žinom, ką pirmiausiai. Vokietijos kariuomenė, pirma asociacija kokia? Aš garsiai nesakysiu. Vat. Pasakysiu taip. Nu, ne kaizerinė kariuomenė. Ar ne? Tai vat, kas įsivaizduoja Bundeswehrą būtent, taip, aišku, taip toli gražu nėra, padėtis Vokietijos kariuomenė yra prasta ir faktas tame, kad jie, jie net turi problemų, jeigu reikėtų ginti savo teritoriją, to labiau ekspedicinės, ekspedicinės tokios pajėgos, sakykime, nutolusios Lietuvoje, tai ten yra objektyvios problemos. Lenkai draugai tik laikinai, vis prisimina Vilno našą. Nu, mato, tas Vilno našą nutiko visai neseniai, o iki tol esminių problemų su Lenkija, su Lenkais mesgi neturėjom. Kaip tik aš sakyčiau, kuomet mūsų ištinka eilinė santykių krizė, vat, tuomet baigėsi blogai ir mums, ir jiems. Vat, istoriškai, sakyčiau, taip greičiau buvo. Vat. Todėl, nori ar nenori, bet teks mums. Kai kur galbūt, vėlgi, aš žinau, kad daug, vėlgi, atsiras tokių, kam nepatiks, ką aš pasakysiu. Na, bet dovanokit ne viską, ką aš sakau. Turi kiekvienam patikti, aš dar sakyčiau taip, kad kartais, net ne kartais, kaip čia geriau taip pasakius, kad kai kur mes turėtume vėlgi padaryti reveransus į Lenkijos pusę. Sakyčiau taip.
Aš žinau, kad vėlgi čia bus nepatenkintų. Tačiau aš nematau jokios problemos, kad pavyzdžiui Lenkijoje, Lenkų, sakykime, gyvenamojo teritorijoje, etninių Lenkų, tai yra Vilniaus krašte, Šalčininkų, sakykime, rajone, būtų ramiai galima naudot būtų, pavyzdžiui, tiem patiem gatvių užrašom ar vietovardžių ir lenkiškus pavadinimus. Aš nematau jokios problemos, jo lab, kad patys Lenkai tokios problemos su lietuviškais vietovardžiais nedaro. Tai vat. Tai nėra Lietuvos tikrai išdavystė, lietuvių kalbos išdavystė ir panašiai, kaip čia bandoma įsirėmus teikti. Tai aš manyčiau yra protingas visiškai kompromisas šiuo atveju. Toliau, Putinas gali jausti saugį Rusijoje, kitose šalyse ir jam grėsia pavojus. Nu, aš manyčiau, kad norinčių jį nugalabyti yra pakankamai. Kiek iš savų tarpo, tiek iš svetimų, nu, ne veltui jis yra taip ir saugomas. Nebloga tema laidai su Algiu apie Lietuvos, Lenkijos-Lietuvos karą. Tarp kitko, dėl Lenkijos-Lietuvos. Tokia laida buvo. Ir buvo net kelios. Ir buvo viena iš laidų su profesoriu Rakučiu. Buvo. Apie Giedraičių mūšį. Čia 2019 gal metų. Tai vat. Ten apie tuos metus galit susirast. Jau tokia buvo net. Kažkodėl žmonės kažko tikisi iš to tribunolo, paskelbė šalis, kad vyksta karas, o tribunolas nešventas. Nu, vėlgi, tribunolo tema, dar kartą pasikartosiu, yra politinė. Yra politinė, yra parodymas Putinui, ką apie jį galvojama. Vat, tai yra gerai, iš praktinės pusės, aš tiesą sakant, ne, vėlgi pasikartosiu, aš nematau kažkokio tai praktinio, sakykim, pasiekmių praktinių. Taip. Galėtų anglai paorganizuoti anglų brigadą, kad net išsirinkti iš lietuvių kilmės anglų, tuo pat metu ir anglišką, ir lietuvišką. Nu, ką, mintis. Tiesą sakant, vat, jeigu kalbėt, aš žinau, kad ir dabar ko gero žiūri, vat, ne tik iš Lietuvos, žinau, kad iš Didžiosios Britanijos mačiau, iš Norvegijos mačiau, Danijos, Vokietijos. Vat, iš tikrųjų, aktyvumo iš mūsų emigracijos, tiesą sakant, aš tai pavyzdžiui asmeniškai kiek pasigendu. Vat, iš tikrųjų, nu, gerbėmiai, daugelis jūsų, išvažiavotegi į užsienį, išvažiavot ne dėl to, kad nutarėt pasižmonėt, pasivažinėt, ašgi pats buvau, žinau, o dėl to, kad sąlygos Lietuvoje buvo tokios, kad nei užsidirbt, nei perspektyvų, ypač kalbu apie laikotarpį, pavyzdžiui, 90 kokių 7-8 metų po Rusijos defaultą arba 2000 pradžia, aš kaip puikiai irgi atsimenu tuos laikus, kai man pačiam buvo jausmas panašus į šoką, kai aš per vieną naktį dirbdamas sandėlį daržovės nešiodamas su visais overtaimais, užsidirbau tiek, kiek pas mane beveik buvo lietuviška alga per vieną naktį. Tai vat, nu, aš puikiai šitą viską žinau. Taigi jūs gerbėmėjai išvažiavot, tai yra, nu, vis dėlto rimta jėga. O kai Seimo rinkimai ateina, visos pasaulio lietuvių bendruomenės indėlis, tai yra iš kelių šimtų tūkstančių
potencialių rinkėjų. Išrinkta Armonaitė, gerbimiai, ateiskite į rinkimus, būkit geri, ateikit į rinkimus, padėkit mums čia esantiems, tame tarpe ir jūsų galbūt tėvam čia, broliams, seserim, kurie dar Lietuvoj, padėkit, ne, vat, išsirinkt ką nors padoraus. Nu, nėra taip sunku atsisėsti, ypač Londone paimt, atsisėsti, nuvažiuoti kitos ambasados į metro. Na, nėra taip sunku. Ne tik iš Londono, galų galia. Iš tokią progą, vat, iš Mančesterio, nu, per naktį nuvažiuosit. Nubalsuosit, va, Londone pasivaikščiosit. Sugrįžt atgal. Naktiniai autobusai vaikštų. Teko važinėt. Vat. Nuvažiuokit. Nu, vat aktyvumo, vat, mūsų bendrapiliečių, iš tikrųjų, nors absoliuti dauguma tai yra išvažiavę paprasti, padorus, žiningi žmonės, puikiai suprantantis, koks gyvenimas buvo Lietuvoje, koks jis yra. Būkit geriai, nu, padėkit. O jūs, o čia jau apie brigadas kalbėt kol kas. Tai va, ką manote apie KGB laikus? Aš kol kas manau tai, kad pirmiausiai manau tai, kad tuos laikus reikia pagaliau užbaigti. Pirmiausiai. O KGB laikus Lietuvoje galima užbaigti vienu būdu. Tai yra paviešint informatorių, arba paprasčiau tariant, stukačių, atleiskit, paviešint sąrašus. Šiaip Lietuvos valstybė įsipareigojo saugoti jų paslaptį, kiek aš pamenu, pirmiausia buvo 15 metų. Paskui terminas buvo pratestas kažkiek, bet žmonės, kurie prisipažino, jie žinojo, kad jų paslaptis bus saugoma būtent tiek. Jie su to sutiko. Nu, tai dabar pats laikas jau paviešinti. Būtų labai įdomu sužinoti. Yra pakankamai daug pavardžių, apie kurių nuopelnus, ar buvusius, ar nebuvusius, tai irgi patikslinti, būtų gerai sužinoti. Jeigu, pavyzdžiui, tarybiniais laikais važiuoja pilietis studijuoti Sorboną, tai man kilo labai daug klausimų. Pas mane avarija. Dabar aš likti turėčiau į eterį grįžti. Akumuliatorius. Pakeičiau. Taip. Taip. Gerai. Viskas ok. Taip. Viskas ok. Garsas yra. Garsas yra. Yra garsas, jau yra, viskas ok. Akumuliatorius. Nu va, 96-97 mes Lietuvoje, būdami studentais, badavom. Aš atsimenu, 98 per Rusijos defaultą, kaip tik buvau gavęs pagaliau pirmą daug maž padorų darbą. Ir iš karto likau sėkmingai be darbo. Tai irgi buvo labai, labai linksma gyvent šeimai už 400, kaip dabar atsimenu, litų. Mes su žmona ir mažas vaikas. Sunkumai už grūdina. Taip, su to balsavimo ambasadose, pamenu, buvo skundų dėl keisto skaičiavimo. Ot vėlgi dar vienas dalykas. Dabar vat, prabėgo savivaldos rinkimai, iš tikrųjų man jau ne vienas žmogus yra parašęs iš Klaipėdos apie labai tokius įdomius dalykus apylinkėse, stebėtojai rašė, vat, akivaizdu, kad pažeidimų buvo, bet lygiai taip pat
kaip ir su pažeidimais kariaujama, kovojama čia vietoj, lygiai taip pat galima, aišku, kovot ir užsienyje, tai yra tikrai turėti stebėtojus. Čia buvo visokiausiųgi bandymų kurt nepriklausomas stebėtojų organizacijas, tačiau kažkaip visi tie bandymai susiveda į tai, kad norinčių nemokamai dirbti nėra, o kas buvo kuriama mokamai, tai yra visokios baltos pirštinės, tai jūs patys suprantate, kieno. Va, pavyzdžiui, jeigu mes jau sugrįžtam prie stebėtojų temos, tai vat pavyzdžiui, Vilniuje, kiek ten būtų reikėję, 50 kažkiek, kiek aš pamenu. Tai vat. Balsavom Londone, bet tiek išrinko ne tuos. Kaip baigsis Trumpo teismas dėl būto pavogto iš senos močiutės Floridoje, dovanokit, man kažkaip šitas dalykas kažkaip neužkliūvo, negaliu komentuoti, nežinau. Dėl keisto skaičiavimo, balsavom. Jeigu paviešinsim stukačius, tai kas tame Seime dirbs? Nu, dabar jau Seime yra nemaža dalim jų vaikai ir anūkai. Vat, tai pasakyčiau. Vat. Dabar jau čia, kuo toliau, tai labiau viskas linksta link istorinio teisingumo. Vat, bet paviešinti reikia taip. Garsas dingo, garsas atsirado. Už ką balsuosite? Nebalsuosiu, nei už Zuoką, nei už Benkunską. Aš ne vilnietis. Viskas, aš formaliai ne vilnietis. Ir aš nubalsavau rajone, ten jau viskas išrinkta. Taip. Badauti Lietuvoje kažkas neįtikėtino, kas pas kiekvienas sodas daržas šiltnamis, jei šio minimo nėra, tai kyla įtarimas dėl minimalaus darbštumą. Nu, tiesą sakant, racijos iš dalies yra, bet kita vertus reikia nepamiršti, kad kalbėjome apie laikus, tai yra 95, 96, 98 po defolto, 2000 pradžia, tai tokie poliudiniai laikai buvo, poliudiniai, aš gerai atsimenu, kaip į prekybos centro, jau jaunesniem pasakau, netiki, į prekybos centro prekių dėliotojo poziciją buvo ne 20 kandidatų. Aš puikiai tos laikus prisimenu, manau, kad ir jūs visi prisimenat. Va. Dabar, aišku, yra lengviau, be abejo, bet Buvo ir baisesnių laikų. Taip. Apie valsavimų stebėjimą su žmogumi, kuris turi patirties rytyje. Bandysiu įkalbėt. Va. Gal papasakos. Kokiame mieste gyvenate, Vitaliu? Ne, mano šita fizinis kūnas yra šiuo metu Vilniuje, Vilniaus centre, Žvėryne. Šiuo metu. Vat, o mano šitas juridinis kūnas, tai yra mano šita popieriai, gyvena ne Vilniuje. Tai vat. Tai, o dėl to, kad balsuoja ne fizinis kūnas, o popierių buvimo vieta, tai aš ir balsavau atitinkamai pagal popierių buvimo vietą. Tai va taip. Tai va. Tai ką, kolegos, gal šiandien posėdė, aš jau bandžiau anksčiau pabėgti. O, iki 100 laik 3 trūksta. Na, prisipažinkit, kas nepastatėt, kolegos. Kiekvienas laik tai yra, iš tikrųjų, tai yra,
kaip skaičiuojama, 10 siūlymų žiūrovam YouTube. Aišku, ne kažkoks tai ten, sakykime, didysis stebuklas tai yra. Tačiau, jeigu yra galimybė, tai paspauskite. Tai va, paspauskite ir bus. Ir bus jums plus 100 taškų į karmą. Taigi, kolegos, gero savaitgalio, susitiksim kitą savaitę. Dėl formato, ar tikrai reikia penktadienį kraut, sakykim, valandą non-stop temos kažkokios, sakykim, ta medžiaga, informacija. Aš tikrai labai rimtai mastau, tai aš labai tikiuos komentaruose, vat man messengeriu, kas kokių minčių turi, tikrai parašykit, nes aš iš tikrųjų sprendžiu. Nes pastabų iš tikrųjų esu gavęs, kad norisi penktadienio vis dėlto daugiau dinamiškumo, norisi galbūt trumpos naujienos ir iš karto aptarimo, tai va šitą mes dalyką turėtume, gal mes šitą dalyką ir pakeisim. Ai, tiesa, kas balsuosit antram ture, balsuokit protu. Tai va, ne emocijomis. Nes emocijos apgauna, o protas dažniausiai ne. Tai va, tai ką, ačiū, kad žiūrėjot, patiko laik, neužsiprenumeravot, užsiprenumeruokit ir iki kito karto. Iki, gerbėmieji. La. Gerai. Pasirodė, kad aš neatsijungęs dar. Nu, dyvų dyvai. Jo, matau, kad eina. Programa ne.